po truputį jau lenda, kas ten vyksta, tai pradžiai, aišku, mūsų rėmėjai, ačiū Sibetui, be kurio mes čia nieko negalėtume padaryti. Na ir aišku, kaip sako Krekenava, užteks lesti, laikas užkasti, tai vat tokie skanus Krekenavos, kai norisi mėsos užkandžiai, irgi mus remia, ačiū ir jiem. Ir šiaip vasarą geras užkandis ar namie, žiūrint futbolą, baigėsi futbolas, dabar beliks rinktinė, jaunimo rinktinės, žodžiu, prie ežero visur tinka. Tai Krekenavos galite dalyvauti žaidime, laimėti rinkinius pas mus. Ir šiandien klausimas labai paprastas. Ką samdytumėt rinktinės trenerių, jeigu Kurtinaitis ne, Adomaitis atsisakė, Žibėnui neskambinom, Jasikevičiaus negausi. Ar turi dar variantų? Gal kokius žmonės out of the box pasiūlys? Gal Eglinską, ką tu Algi pasiūlytum? Tai buvo dar Songaila toks variantas, bet irgi atsisakė, bandė paimti. Nežinau, man atrodo, iš tų visų pavardžių, kas čia sukosi, tai Žibėnas būtų turbūt geriausias variantas, kas būtų ir įmanomas, turbūt spėčiau. Bet neaišku, kokiam aplinkybėm ir kodėl jisai net turbūt nebuvo kviečiamas, kaip suprantu, bent jau kas yra žinoma viešai. O daugiau kažkokių variantų galima bandyti, žinai, ten tą patį Laimoną Eglinską turbūt statyti, bet vėl tada toks gaunas truputėlį optiškai vaizdas nekoks, nes čia tarsi tas interviu išėjo, žmogus tarsi pasisakė, ką jis galvoja, ir realiai tarsi netiesiogiai, bet pasakė, kad norėtų treniruoti rinktinį ir dabar staiga, žinai, reaguotų federacija, kviečiame Glinską, kažkaip irgi nekaip atrodytų, tai matyt, kad vis dėlto baigsis viskas tuo, kad Kurtinaitis liks ir tiek. Tai va, tuoj pamatysim viską. Aš tai irgi galvoju, kad jeigu tų variantų vienintelis Žibėnas, aš manau, kad jis būtų sutikęs, bet ar jam skambino, galbūt per konferenciją pasakys, tai netrukus viską sužinosim. Dabar mes keliavam prie kitų temų ir tada grįšim prie LKF, o jūs komentaruose rašykit trenerių realų. Jasikevičius netinka, nerealus variantas, tiesiog niekaip. Gal kokių senietį matytumėt, nežinau, gal kažkas kažko nemato, gal vat mūsų žiūrovai protingesni, kaip sakant. Ir... Kur užkandžiai? Čia užkandžiai. Čia lesalas. Užteks lesti, laikas užkasti. Kai norisi mėsos, rinkis Krekenavos snacks.